Sveiki, aš esu laisvalaikio dovanų ekspertė Ieva. Šiandien jums norėčiau parodyti, kad net ir tokių apsiniaukusių, nelabai gražių orų galima patirti labai daug naujų ir gerų įspūdžių, bei puikiai praleisti laiką, kurį aš šiandien praleisiu būtent jodinėdama. Išvada būtų tokia, kad jeigu labai gerai leidžiat laiką, tai ir oras pagerėja, saulė pradeda šviesti, nuotaika automatiškai geresnė, dabar tokia paspartavus, atsipalaidavus, gamtoj pabūsiu, jaučiuosi, žodžiu, labai linksmai, gerai, smagu.